Jūs klausotės laidos Vakaro žvaigždėlė. Dėkojame tėveliams, kurie remia radio laidą Vakaro žvaigždėlė. Ačiū spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondui už ilgametę paramą. Taip pat dėkojame XFM radijui už laidos transliavimą. Mėly vaikai ir tėveliai, jau pasirodė naujas vasarą kvepiantis žurnalas vaikams Vakaro žvaigždėlį. Sužinosite, kaip rašyti vasaros nuotykių dienoraštį, kaip pasigaminti aitvarą ir smėlio laikrodį. Skaitytojų laukia debesėlio pasakojimas, užduotėlės, galvosukiai, įdomios pasakos ir konkursas šviesos ir stiklo draugystė. Galima laimėti prizą – ekskursiją į vitražo dirbtuves. Žurnale rasite gražiai iliustruotas 4 dainelių natas, yra ir gitaros akordai. Vakaro žvaigždėlė vienintelis žurnalas vaikams Lietuvoje leidžiama su kompaktinė plokštele, kurioje skamba pasakos, dainelės ir jų garso takeliai. Žurnalą galima užsiprenumeruoti arba įsigyti didžiuosiuose prekybos centruose, knygynuose bei Lietuvos spaudos kioskuose. Vakaro žvaigždėlė, kad vaikai dori užaugtų. Yra gera širdelė. Ir kačiuko širdelė. Ir kačiuko. Ir šuniuko širdelė. Ir šuniuko. Yra širdelė. Yra gera širdelė. Yra širdelė. Yra gera širdelė. Mielas radio bičiuli, dabar išgirsi muzikinį radio spektaklį apie zuikį kopūstėną ir jo sąžinę. Dėkojame Salvinijai Petrulytei, kad sukūrė šią istoriją ir padovanojo Vakaro žvaigždelės klausytojams. Linksmas pasakojimas pavirto į muzikinį radijo spektaklį apie zuikį kopūstėną ir jo sąžinę. Kviečiu klausytis. Zuikis kopūstėnas be uodegis šokavo mėlynojoje girioje ir džiaugėsi vasarą. Vasaros lietų vis tešku tešku, nuplovė dangų lygi žemės krašto. Su spindo saulė atsiuntė zuikutį, strikt pas strikt išdykėlį jokutį. Aš juoksiuos kartu, zuikį vysiuos. Cimram, cimram, per žalę pievą nusirisim. Aš juoksiuos kartu, zuikį vysiuos. Cimram, cimram, per žalę pievą nusirisim. Širdelė džiaugsmo prisipildė, tuk, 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 iki dangaus. Per visą širdį, tuk, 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 laimės gėlė pražydo. Aš juoksiuos kartu, zuikį vysiuos. Cimram, cimram, per žalę pievą nusirisim. Aš juoksiuos kartu, zuikį vysiuos. Cimram, cimram, per žalę pievą nusirisim. Vasara žydėjo ir zuikis kopūstėnas gyveno be jokių rūpesčių. Šokinėja, krykštauja, verčiasi kūliais. Toks laimingas zuikis buvo todėl, kad vieno didelio dalyko jį dar visai maža, mamutė buvo išmokiusi. Vaikeli, sakydavo ji, visada klausyk sąžinės balso. Tai žinosi, kaip gėri nuo blogio atskirti. O tada ir laimingas būsi. Nors zuikis kopūstėnas savo sąžinės niekada nebuvo matęs, bet jautė ją esant kažkur netoli širdies. Tik vieną kartą, kai labai norėjo išvysti, tai beveik ir išvydo. Ji buvusi tokia panaši į jį patį. Zuikį kopūstėną be uodegį. Tik mažutėlytė ir visai permatoma. O štai jos balsą visat labai aiškiai girdėdavo ir jo klausydavo. Bet sąžinės balsas buvo visai kitoks.
Ir girdėjo jį zuikis kopustėnas be uodegis ne kur nors aplinkui, bet tarsi savyje pačiame. Lyg iš jo vidaus prabildavo aiškus ir ramus balselis, pasakantis, kaip elgtis teisingai. Ir dar niekad nebuvo, kad apsiriktų. Nors kartais kopustėnui ir kildavo noras dėl kokio poelgio pasiginčyti, bet vėliau aiškiausiai suprasdavo, kad sąžinės balsas nesuklysta. Betgi vieną dieną atsitiktų man tokiam keistam dalykui. Eina zuikis kopustėnas be uodegis, keleliu per mėlynąją gyrę prie upelio ir staiga stebuklas. Ant vidurio kelelio guli nuostabiausias lobis. Pasakiško gražumo uodega. Zuikis kopustėnas be uodegis pasilenkė, pakėlė, oily, oilia. Kad sužerės ta uodega visomis vaivorykštės spalvomis. Lyg veduoklė plazdena kairėn, dešinėn, paliesta puola kilt aukštyn lyg debesų ir šit vėl prie žemės nusklendžia. Zuikis kopustėnas žiūri ir jo akis vis labiau plečiasi. Kopustėnas, žinoma, turėjo ir savo uodegą, bet vargė, kokia jų uodega. Tikra uodega ir nepavadinsi, tik uodegikė, mažutė apvalaina. Tiesa, minkšta ir jauki pasikloti, bet kur ten palyginsi su radiniu? Juk ši tai tikra pasakų princesė. Ir zuikis apsalo. Ji bus mano, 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 sušuko iš visų plaučių, o tada jau gręžėsi pasimatuoti, bet staiga išgirdo sąžinės balsą. Nesisavink svetimo daikto. Aš ją radau, ji ko gero niekieno. Niekieno uodegos nesimėto ant kelio. Tai kągi turiu daryti? Surask pasimetusi jį ir gražink jo nuosavybę. Kopustėnas net pritūpė. Čia tai tau! Nepasilaikyti tokios uodegos? Su šia uodega būsiu laimingiausias zuikis visame pasaulyje. Tiesa, lyg ji kažkur matyta. Pala, pala, geriau pasižiūrėkim. Ji tarsi, ar tik ji nebus ger... Bet kam čia tuščiai galvą sukti? Aš ją radau. Ir nuo šiol ši uodega bus mano, tik mano. O sąžinės balsas, tas sąžinė su savo pamokymais ir perspėjimais man jau įkyrėjo. Vis tarki su ją, vis galvo, kaip elgsiesi, ką sakysi. Kodėl visada turėčiau jos klausytis? Jei kam nors liūdna, na ir kas? O jei kas verkia, na ir kas? Ką nors įžeisti, na ir kas? Meluoti, šmeišti, na ir kas? Netgi pavogti, na ir kas? Draugus išduoti, na ir kas? Širdelė jau nebekalbėjo. Širdelė jau nebekalbėjo, tuk tik tuksėjo. Ir kai sąžinė dar kartą jį prabilo, jis lyg netyčiomis atsargiai nusigrėžė nuo sąžinės. Pagyvensiu kokią įdenelę be jos, va, ir bus viskas gerai, o... Tada pasičiupo puikiąją uodegą ir dzimdzilim nustraksėjo į namelius. Kopustėnas be uodegis, praradę sąžinę, lyg nieko tokio ir nepajuto. Visa kita buvo savo vietose – akys, ausys, kojos. Ir tik kažkur
Į giliausią zuikio kopustėno beodegio širdies kertelę įsirangė kažkas tuščias, nesmagus, lyg ir liūdesys. Bet zuikis į tai dėmesio nekreipė. Pabus, pabus ir išeis tas liūdesys, tas kažkoks nesmagumas. Tegul čia sal dabar, jis man netrukdo. Kažkas širdelin įsirangė ir debesys aptraukė dangų. Ramumas dingo, lyg griaustinio pabaidytas. Tuk, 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 koks tuščias rytas. Nors vasara myli šilta, ledinis vėjas nušvilpė gire. Tuk, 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 koks tuščias rytas. Tuk, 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 koks tuščias rytas. Širdelė jau nebekalbėjo, tuk, tik, tuksėjo. Širdelė jau nebekalbėjo, tik tuksėjo. Mėlynosios girios paukščiai ir žvereliai negalėjo suprasti, kasgi kopustėnui beodegiui atsitiko. Kodėl jis tai pasikeitė? O, atsimenat, štai kartą jis ėjo mišku. Atsimenat, ir pamatė, kaip voverės kraidūnė pušies drevėje įsirengė sandėliuką. Ir ką? Ir ką, nieko, ogi paėmė tuos riešutus su visu maišeliu ir krimto sau gulėdama savo namelyje. Na, ir? Ir ką jūs sau manot, ką jis galvojo? Ogi sau mąstė. Ir kasgi čia tokio? Skraidūnė darbšti, prisiriešutaus ir dar. Oi, ir kas galėjo pagalvoti, juk zuikis buvo teisingumo pavyzdys. Zuikis labai pasikeitė. Arba vėl, anksčiau zuikis kopustienas niekada nesakydavo netiesos. Štai ėmė vieną kartą ir visiems papasakojo, kad yra tokia daug nuostabesnė gyrė nei mūsiškė. Ir įsivaizduoji, mano dukros trys seserys, stirnos patraukė tos girios ieškoti, bėgo dieną ir naktį, ir dar kitą dieną ir naktį, pavargo, sušalo, nusilpo, tik ketvirtą dieną vos gyvos begrįžo namo. O zuikiui kopustėnui iš to juokų pilno sausis. Ale, tu tik pagalva, koks melagis tas zuikis, oi. Kitą kartą nei iš jo, nei iš to zuikis kopustienas ėmė ir pareiškė apie mane. Sako, skrusdėlė darbuolė nesumokėjo mokesčių į girios iždą. Ir maža to dargi šiuo poelgiu didžiavosi. Taigi tai yra šmeištas. Aš tikrai esu dora skrusdėlė ir dėl to šmeišto vos nesusirgau. O jis, suprantate, kvatoja ir dar vos nenuvirsta iš juoko. Jei kam nors liūdna, na ir kas? O jei kas verkia, na ir kas? Ką nors įžeisti, na ir kas? Meluoti, šmeišti, na ir kas? Netgi pavogti, na ir kas? Draugus išduoti, na ir kas? Širdelė jau nebekalbėjo, tuk, tik, tuksėjo. Širdelė jau nebekalbėjo, tuk, tik, tuksėjo. Ir vieną dieną mėlynosios girios skelbimo lentoje zuikis kopustėnas perskaitė.
Visi paukščiai ir žvėrys kviečiami į susirinkimą. Vyks visuotinis uodegų surašymas. Zuikis Kopūstėnas į susirinkimą ėmė ruoštis nuo pat ankstyvo ryto. Paskubomis nusiprausęs, Zuikis Kopūstėnas visą likusį laiką skyrė ir taip puošniai uodegai dar labiau išpuošti. Ją šukavo ir pureno, kedeno, glostė, galiausiai prisisegė striukosios vieton. Dirstelėjo į veidrodį ir nuščiuvo visas. Kokia didybė! Tiesa, besiruošiant zuikiui į galvą atėjo viena tokia mintis. O jeigu girios gyventojai pamatė mano naująją uodegą įtars, kad... Bet viskas gerai. Čia Kopūstėnas vėl žvilgtelėjo į veidrodį ir sustingo uodegos grožio užburtas. Todėl ta mintis nutrūko ir nurūko. Kai Zuikis Kopūstėnas atėjo susirinkimų vietą, laukymė jau buvo pilna pilnutėlė. Mėlynosios girios gyventojai susėdė pusračių šurmuliavo kaip bičių spiečius. Tame klegesyje Zuikio Kopūstėno beuodegio pasirodymas būtų lykęs niekieno nepastebėtas. Bet kartu pasirodė ir puikioji uodega. Visi taip ir apstulbo. Jūs tik pažiūrėkit, koks grožis, ojei! Kur tokia įsigijai? Papasakok, iš kur jie gavai? O kiek kainavo? Ar jie miega ant atskiros pagalvėlės? O kaip prižiūrėti? Taip besigėrint puošmena ir beklausinėjant, į laukymę atkiūtino ir gervė svajūnė. O varge, būtumėt net nepažinę. Ji neturėjo savo gražiosios uodegos. Visų susirinkusiųjų galvos pasisuko į gervę. Po to vėl į Kopūstėną. Atrodytų viskas aišku. Jis su uodega, ji be uodegos. Iš visų pusių pradėjo bertis šūksniai ir klausimai. O tai bent. Gal čia visai ne Zuikis Kopūstėnas? Bet kodėl ji taip panašiai gervė svajūnės? Pasislinkit ir aš noriu pamatyti be uodegio uodegą. Netauzykit, čia Kopūstėnas tik iš uodegos panašus į svajūnę. Ir aš noriu pažiūrėti tą uodegą, parodykit ir man. Alasas turimo tik tada, kai aikštės vidurin įsigrūdo ir ant kelmo atsisėdo Meškinas Rudinas. Priekin buvo iškviestas Zuikis Kopūstėnas ir prasidėjo netikėta kvota. Zuiki Kopūstėnai be uodegi, ar ta uodega yra jūsų? Tikrų tikriausiai taip, gerbiamasai. Kaip galėtumėte paaiškinti, kodėl ši uodega visai nepanaši į kitų zuikių uodegas? Kiti zuikiai nekilmingi, todėl jų uodegėlės yra... labai kuklios. Kaip jūsų Kopūstėnai be uodegi kilmė siejasi su šia uodega? Tolimų giminaičių šaknis bajoriškos, Anglijoje gyvenantis karališkieji zuikiai yra mano proseneliai. Ir jų maloningumu aš ir paveldėjau šią uodegą. Kaip ši uodega jūs pasiekė iš tokios tolybės? Siuntiniu. O kada jūs gavote siuntinį su uodega? Pernai, nes siuntiniai iš Anglijos labai vėluoja. Ar kas nors matė Zuikį Kopūstėną gavus tokią dovaną? Mačiusiųjų neatsirado. Tada Rudinas kreipėsi į gervę svajūnę ir ši graudžiai papasakojo, kaip prarado savąją uodegą. Netyčia pamečiau uogavau gervuogių krūmę. Tai pasitaiko, kai visiškai užsimiršti ir įninkiai į kokį nors užsiėmimą. Įnikus viskas aplinkui tarsi pradingsta. Šitaip ir uodegą pamečiau. O sako, kad kažkas taip dažnai užsimirždavo,
kad kartą net galvą yra pametęs. Oi, oi, oi. Kad šioje uodegos istorijoje kažkas buvo ne taip, suprato visi. Tik niekam nebuvo aišku, kaip išnarplioti šią istoriją. Nežinia, kuo tai būtų pasibaigę, tik šit pasigirdo ciplus balselis. Gal gervė svajūnė savo pamestą uodegą atpasintų iš kokio nors ženklo, jog įprasta paženklinti savo branginybės. Turi būti kažkoks tai ženklas. Tai buvo pelytė Mikutė. Dažnai taip atsitinka, kad patys mažiausiai turi didžiausią išmintį. Visi tiesiog nušvito, juk būtinai turi būti ženklas. Ir žinoma, buvo. Gervė svajūnė pasakė. Uodegos apačioje yra trys baltos pūkinės plunksnelės. Tokios skaidrios, švelnios ir plazdančios. Net užsimerkusi atpažinčiau. Zuiki kopustėnai be uodegi, apverskite uodegą ir parodykite jos apatinę pusę. Beliko atversti uodegą. Jūs tik pažiūrėkite. Vaje. Vaje. Ai bent. Ir vai, vai, vai. Trys grakščios baltos plunksnelės suplazdėjo lyg lengvi drugiai. Gervė tuo jau pat atgavo savo uodegą ir laukymėje prasidėjo toks begalinis džiaugsmas. Visi gerėjosi uodegą ir pačia gervė. Mėlynoji gire ūžė lingavo, žvėris ir paukščiai kiekvienas savo balsu sveikino vieni kitus ir šventė. Šypsenų buvo pilnas oras. Visuotinis uodegų surašymo klausimas buvo atidėtas vėlesniam laikui, nes dabar buvo džiūgavimo metas. Per tą džiaugsmingą sąmyšį zuikis kopustėnas tylomis išspruko ir namo parsigavo jau temstant. Jis liūkino savo namelin ir atsigulė ant suolelio ir aiškiai pajuto, kaip į jo širdį įsirangė liūdesys, kuris plėtėsi širdyje, spaudė ją, nors verk. Zuikis kopustėnas ilgai graudžiai mąstė apie savo paklydimus. Kaipgi taip nesažiningai galėjau pasielgti, radęs pamestąją uodegą? O kaip mano ranka galėjo tiestis ir gvelbti voverės riešutus? O štai dėl to melo apie kitą mišką seseris stirnas galėjo pražūti. O skruzdės šmeižimas, jį vos nesusirgo. Juk šmeištas kaip gyvatė gali gelti. Kažkas širdelin įsirangė ir debesys aptraukė dangų. Ramumas dingo lyg griaustinio pabaidytas. Tuk, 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 koks tuščias rytas. Nors vasara myli šilta, ledinis vėjas nušvilpė gire. Tuk, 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 koks tuščias rytas. Tuk, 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 koks tuščias rytas. Širdelė jau nebekalbėjo, tuk, tik, tuksėjo. Širdelė jau nebekalbėjo, Zuikis nusprendė, kad būtinai sąžinę susigražins,
nesvarbu kokia kaina, nes sąžinė neįkainojama. Juk visos nesėkmės ir prasidėjo sąžinę praradus. Būtinai turiu ją atgauti. Aišku, pasitaiko tokių, kurie be sąžinės metų metus gyvena arba iki gyvenimo pabaigos. Bet visi tokius kaip mat perpranta ir jokių reikalų su tokiais turėti nenori. Ir kasgi norės turėti su manim reikalų, jeigu aš neturėsiu sąžinės? Zuikis Kopūstėnas sugalvojo ir surašė atsiprašymo tekstą visiems girios gyventojams. Ryštingai nutarė, kad paskelbs rytinėme Mėlynosios girios laikraštyje priešaušrio žinios. O gervės, voverės, stirnų ir skruzdės atsiprašys asmeniškai ir atlygins skriaudą, kaip tik galėdamas, dosniau. Arti širdelės gyvenu, tuk, tuk, tuk. Labai arti geros širdies. Arti širdelės gyvenu, tuk, tuk, tuk. Labai arti geros širdies. Čia tu, tai tu? O gal tik sapnas? Ne, ne sapnas. Mes vėl kartu. Ir pasiliksi su manim? Ir pasiliksiu, jei nori. Ir kalbėsi? Kalbėsiu. Jei gulis ar snigs, juoda naktis atslinks. Budėsiu. Tas, kas teisus, juodžiausią naktį nepražus. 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 Užmigo zuikis Kopūstėnas jau gerokai po vidurnakčio, vakariniai žvaigždeliai suspindus pro langą. O kai auštant pabudo, tai pajuto, kad ir dar kažkas yra čia pat, o gal net jame, zuikyje. Sąžinė buvo ką tik grįžusi ir rengėsi apsigyventi savo įprastoje vietelėje, prie širdies. Zuikis Kopūstėnas beuodegis iškišo iš po antklodės ranką ir nejau sapnuoja. Užčiuopė jos mažutę pėdutę ir plonytės rankeles. Nuo to laiko Zuikis Kopūstėnas beuodegis niekada nebesiskyrė su savo sąžine, o ji jam buvo visų geriausia patarėja. Ir sąžiningesnio zuikio nebuvo visoje Mėlynojoje girioje. Vasaros lietutis tešku tešku nuplovė dangų lygi žemės krašto. Suspindo saulė, atsiuntė zuikutį. Strykt pastrykt, išdykėlį jokutį. Aš juoksiuos kartu, zuikį vysiuos. Dzimram, dzimram, per žalę pievą nusirisim. Aš juoksiuos kartu, zuikį vysiuos. Dzimram, dzimram, per žalę pievą nusirisim. Širdelė džiaugsmo prisipildė. Tuk, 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 iki dangaus. Per visą širdį, tuk, tuk, tuk. Laimės gėlė pražydo. Aš juoksiuos kartu, zuikį vysiuos. Cimram, cimram, per žalę pievą nusirisim. Aš juoksiuos kartu, zuikį vysiuos. Cimram, cimram. Girdėjote muzikinį radio spektaklį apie Zuikį Kopūstėną ir jo sąžinę. Teksto autorė Salvinija Petrulytė. Iki naujų susitikimų. Sudie. Dėkojame tėveliams, kurie remia radio laidą Vakaro žvaigždelį. Ačiū Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui už ilgametę paramą
Taip pat dėkojame XFM radijui už laidos transliavimą.